Labas. Šiandien su tavim pakalbėsiu apie tai, kuom galim pakeisti kavą. Sveikesnė alternatyva. Tai turbūt daugelis mes neįsivaizduojam ryto savo nuo to ritualo su kava, kuris suteikia energijos, padeda mums susikaupti, bet taip pat daug žmonių ieško tos sveikesnės alternatyvos kavai. Todėl norėsiu šiandien trumpai papasakoti apie arbatą, Nio Life arbatą, būtent šitą, kuri, kodėl ją būtent yra geriau rinktis negu kavą. Tai vienas iš niuansų yra natūrali energija be staigių šuolių. Kavą mes, kai geriam ar ne, gaunam tą greitą energijos amplūdį, bet kartu jį gali sukelti ir tą tokį nemalonų jausmą, kai poveikis nuslopsta, ar ne. Tas staigus energijos šuolis gali greitai baigtis nuovargiu ir mes vėl norime ar tos kavos, geriam ir ne vieną puoduką, o ši arbata, joje yra natūralūs ingredientai, tai yra kaip žalioji arbata, guarana, rožinė rodiolė, padeda ilgiau išlaikyti tą pastovią energiją ir privengiant tų energetinių duobių. Be to, ši arbata pasižymi tokiu lėtesniu kofeino įsisavinimu, išsiskyrimu, todėl suteikia tą tokį ilgesnį budrumą, be nervingumo ir širdies plakimo problemų. Antra, mažesnis stresas ir geresnė nuotaika. Kai kuriems žmonėms kava gali sustiprinti nerimą ar netgi padidinti streso lygį dėl staigaus kofeino poveikio. O ši arbata, ji kaip tik padeda organizmui geriau prisitaikyti prie streso ir sumažinti jo poveikį. Tai tokia žolelė, kaip, pavyzdžiui, rodiolė, jin jau žinoma tūkstantmečius metų, ji padeda mažinti nerimą ir gerina nuotaiką. Taip pat suteikia energijos ir padeda išlaikyti tą emocinę pusiausvyrą. Trečia nauda – geresnė medžiagų apykaita ir svorio kontrolė. Pavyzdžiui, mes geriam kavą tuščiu skrandžiu, kur gali sudirškinti ar ne virškinimo traktą, taip pat gali kelti rėmenį, skaudėti skrandį. O šioje arbatoje būtent žalioji arbata bei guarana gali padėti skatinti medžiagų apykaitą, deginti riebalus ir netgi prisidėti prie svorio kontrolės. Tai taip pat ši arbata padeda stabilizuoti cukraus kiekį kraujyje, ar ne, ir sumažinti potraukį saldumynams. Ketvirta nauda – daugiau antioksidantų ir sveikatos palaikymo. Kavoje yra tam tikrų antioksidantų, bet šioje arbatoje yra jų žymiai daugiau tų vertingų medžiagų ir yra flavonoidai ir polifenoliai, kiti antioksidantai, kurie padeda kovoti su laisvaisiais radikalais, stabdo senėjimo procesus ir stiprina imunitetą. Taip pat, ką norėčiau paminėti, kad yra tokie natūralūs junginiai, kurie veikia priešuždegimiškai, taip padeda sumažinti lėtinių ligų riziką. Penkta nauda – geresnė miego kokybė. Tai žinom, kad kai kuriems žmonėms kavos atsigėrus jau po vidurį dienos gali taip stipriai suveikti kofeinas, kad sunkiai žmogus užmiega, ar ne, nes organizme dar yra to kofeino. Ir tiesiog gali patirti tos nemalonius tokius pervargimo jausmus. Būtent, o šita arbata, jinai duoda tokį lengvą ilgalaikį budrumą, nesukelia nemigos, todėl jinai yra tokia saugesnė alternatyva, jį reikia energijos, pavyzdžiui, antroji dienos pusėj. Šešta, labai svarbi, hidratacija ir gaivinimas. Vienas svarbus faktas apie kavą,
kad ji veikia kaip diuretikas ir skatina skysčių praradimą. Todėl per didelis jos vartojimas gali išsausinti organizmą. O ši arbata priešingai skatina skysčių balansą organizme ir palaiko tinkamą hidratacijos lygį. Tai trumpai apie šią arbatą. Neolife. Tai jinai yra tikrai iš natūralių ingredientų, energijos natūralus šaltinis, turtinga maistiniam medžiagom, palaiko bendrą organizmo sveikatą, stabilizuoja jūsų nuotaiką, pagerina medžiagų apykaitą, stiprina imunitetą, palaiko miego kokybę. Aišku, ta kavos nauda, jinai nėra paneigiama ir čia mano nėra tikslas jos paneigti, bet žmonėm, kurie ieško tos alternatyvos sveikos, ši arbata pats tas, be jokių dažiklių, kvapiųjų medžiagų, konservantų ir saldiklių, kaip ir visi Neolife produktai yra natūralūs. Norėtum išbandyti ir pajausti tą poveikį, tai paspausk mano nuorodą Linktree. Joje yra visos nuorodos, kaip galima užsisakyti šią arbatą. Taip pat, jeigu tau yra aktualios sveikatos temos, kai kuriais sveikatos klausimais ir norėtum sudalyvauti kažkokiam seminare, išgirsti, pamatyti žmonių istorijas, aš daugumą renginių dalinuosi savo uždaroje grupėje Sveikatos gausa, tai yra Facebook'e. Taip pat gali prie jos prisijungti. Ir būsiu labai dėkinga, jei pasidalinsi, ar buvo naudingas šitas video, o gal tu jau bandei šią arbatą, pasidalink savo patirtimi ir taip pat užsiprenumeruok šitą mano kanalą YouTube'o, jeigu dar to nesi padaręs, kad nepraleistum svarbių naujienų, ne naujienų, tiesiog pasisakymų, nes dalinuosi ne vien tik aš, būna ir pakalbinu vaistininkę su mums aktualiomis temomis, tad galbūt tau būtent ši žinutė bus labai aktuali. Dėkoju ir iki malonaus.